Privalomojo sveikatos draudimo įmokos už mažosios bendrijos narį, jei asmuo nėra draustas, ar tai valstybiniu draudimu, ar tai neturi darbo sutarties kažkur, tai yra mokamos iš mažosios bendrijos sąskaitos 80,48 € ir tai yra prievolė. Vis tiek už žmogų kažkas tai turi sumokėti privalomojo sveikatos draudimo įmokas arba asmuo pats privalo jas susimokėti. Tai kadangi tai yra mažosios bendrijos narys, mažai bendrijai yra tokia prievolė susimokėti privalomojo sveikatos draudimo įmokas. Valstybinio socialinio draudimo įmokas už savo narį mažoji bendrija moka tik tuo atveju, jeigu mažoji bendrija išmoka savo nariui 0,2 kodų išmokas arba kitaip tariant panašias į darbo užmokestį. Su darbo santykiais susijusios pajamos, jos kitaip yra vadinamos. Tik tuo atveju yra mokamos valstybinio socialinio draudimo įmokos. Taip, kad jeigu mažosios bendrijos narys nori kaupti stažą, tai jisai turi savo išsimokėti 0,2 kodų. Yra ten kitokių variantų, su verslo liudijimu galima tik tai stažą pensijai kaupti, bet apie tai esu sukūrus tikrai begalę turinio, galite pasižvalgyti. O aš kviečiu pagalvoti apie tai, kaip, žinot, daug kas sako, noriu stažo, kokia čia bus ta mano pensija, viskas tvarkoje. Reikia tam tikrus dalykus susitvarkyti, bet dar puikia galimybė yra savo pinigus tiesiog įdarbinti, investuoti ir tokiu būdu stažą kaupiame savo ruoštų, bet tokiu būdu savo susikurti pasyvių pajamų krepšelį ir turėsim ir stažą ir dar birės pasyviomis pajamomis. Geriausiai edukacijas rengia mano kolegos Financial Lithuanians, tai nuorodą rasi komentaruose arba mano Linktree yra trečia nuo viršaus nuoroda irgi į edukacinį turinį mano kolegų Financial Lithuanians fl.lt, ten irgi rasite daug. Ir tiek YouTube kanale, žodžiu, kviečiu pasiekti būtent FL turinį ir ten tikrai rasite kokybiškos informacijos apie tai, kaip įdarbinti savo pinigus. Pelningo verslo ir protingų sprendimų.